Nesse mano, eu te tilei, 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 tilei. Blin, gerai, varom, bėgam, bėgam. O gal valtį galim nufirinti? Ne, marot, su valtim nelabai kažkur nuvažiuosim. Svetlana! Dėkui, Ramoksai, už subą. Už subą, dėkui. Dėkus, dėkui. Kada feiskiam, kada nors, kada nors, kada Aldona pakankamai algos gaus. Nabas, mielote. Nu pabėgo, žinot, nuo manęs, kaip supratau, turėsiu varyt. Ona! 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 Kas tu tokie? Ona! Ona! Aš Aldona! A čia tu margarinai, čia aš tave kviečiau. Tu, ką? Pala, čia kažkoks bakursus tavo prie kelio, pala, man reiks su juo pakalbėt. Mažu pavežtom?